Mes čia lankomės Kauno mikrorajone Vilijampolėje. Mums įdomu sužinoti, kokia yra šio vietovardžio kilmė. Bet eikime ir paklausinėkime čia gyvenančių gyventojų. Rajonas buvo, ten visi kalbėdavo lenkiškai. Jie vadinavo Slabada, iš lenkiškai. Jie buvo lietuvių iškversta Vilijampolė. Nu to jau prasidėjo, kiek aš prisimenu. Nu tavo vaikystės, va tokio, tiek ir tiek. Gal senoviai buvo kažkokia tai sinonimas kažkoks, Vileika ar kaip? Nuo Vilijas, taip tikriausiai vardu. Upė buvo Vilija, kažkada vadinasi prie Vilijos ir miesto dalis Vilijampolė. Gal koks nors Vilius čia buvo senais laikais ir sakykim, valdė čia kažką po to ir dasidėjo kažkokią galūnę. Seniau čia buvo Slabotkė, o Vilijampolė tikrai nežinau. Paklauskime specialisto, kokia yra tikroji šio mikrorajono vardo kilmė. Tai vienas įdomiausių Kauno rajonų yra Vilijampolė. Tačiau, na, retas miestietis galbūt žinos, kad Kaune šis rajonas priskirtas tik nuo 1919 metų. Tai tik tai 100 metų tai yra miesto dalis, Kauno miesto. Gyventojai ten gyveno, aišku, labai seniai ir pavadinimo kilmę mes datuojame gerokai anksčiau. Na ir dvi populiariausios versijos, tai yra pirmiausia su nuo slaviško, na, greičiausia lenkų kalbos įtakoje atsiradusio žodžio Slabada, kuris mini būtent, na, tuos laisvuosius gyventojus miesto, kurie yra jau išlaisvinti nuo baudžiavos. Ir apie tokius gyventojus mes galim kalbėti 17 amžiuje, kada iš tikrųjų mieste pradeda, na, konkrečiai Vilijampolėje, pradeda atsirasti tokių gyvenamos netgi vietos, ar ne? Ir netrukus į miestą pradeda keltis žydai, jų taip pat labai daug buvo Vilijampolėje. Netrukus išgirstame kitą labai populiarią pavadinimo kilmę, šalia žodžio Slabada, yra būtent pati Vilijampolė, mūsų vartosenoje naudojamo žodis, irgi iš lenkų kalbos kilęs ir tai reiškia tiesiog miestas prie Vilijos. O Vilija juk yra, na, Lenkijoje plačiai vartojamas Neries pavadinimas. Ir šis miestas, miesto dalis, tapo Kauno miesto dalimi, būtent jau nebe atskiru, kaip ir miestu 1919 metais. Tai buvo labai gausiai gyvenamas tarpukarių žydų rajonas ir, aišku, na, tragiškos aplinkybės, holokaustas lėmė, kad tos žydų bendruomenės Vilijampolėje nebeliko. Dabar tai yra tiesiog Kauno rajonas. O dabar paslankomės prie paminklo skirto atminti žydams. Čia nuo 1941 metų iki 1943 metų buvo Kauno geto vartai. Su jumis buvo laida tarp mūsų berniukų. Šiandien mes baigėme laidą ir tikimės jūsų susitikti trečianiais pusė 6 vakare per TV3 kanalą.